Na, visų pirma, džiugu, kad laimėjom. Namuose pirmos rungtynės susirinko nemažai, netgi sakyčiau daug žiūrovų. Labai jiems dėkingas už palaikymą ir girdėjusi, ir mums reikia to. Na, šiaip šiandien buvo nebloga energija, ypač gynyboj. Manau, sužaidėm taip, kaip reikia. Yra, aišku, daug dalykų taisytinų, bet visuma buvo nebloga ir, sakykime, ir polimas nebuvo blogas. Vienu žodžiu, viskas kaip ir gerai. Puikiai, rungtynės pradėjote, gal galima sakyti, kad tai buvo to nepatekimo į FIBA Europos taurę atspindys ir sukrėtimas komandai? Na, čia yra dvi skirtingos istorijos. Jau nebenoriu grįžti į tą nelaimingą istoriją. Viskas prasideda, sezonas tik prasideda. Turim dar daug ką padaryti. Na, ne visi žaidėjai dar supranta, ką mes darom. Ir tą parodė ypač galas rungtynių, kai nedavedėm iki galo, turėjau vėl keisti visus atgal. Bet turim darbų ir turim juos nuveikti. Visai nebenoriu grįžti į praeitį. Paminėtis ir galius palaikymą, ar nustebino toks vietinių susidomėjimas? Taip, senai jau mačiau, kad Alytui būtų tiek žmonių. Čia matyt labai geras klubo darbas ir taip ir reikia dirbti su sirgaliais. Na ir aišku, malonu žaisti pilnoj salėj. Na, tikėsimės, kad nenuvilsim. Turim namų areną, turi tą namų žodis namai, turi pateisinti pergalės ir, manau, pritrauksim daugiau žiūrovų. Tikimės. Atrodo, verčiatės tokia rotacija 6-7 žaidėjų, kurie žaidė po 20 ir daugiau minučių. Ar net pasigendate didesnio indėlio iš atsarginių krepšininkų? Truputėlį pasigendu, bet, kaip ir minėjau, dar kai kuriems žaidėjams reikia truputėlį dadirbti, suprast, ką mes žaidžiam. Ir aišku, norėčiau turėti rotaciją kokie 10 žmonių mažiausia. Kaip sekasi naujoko paieškos ir ar tas nepatikimas į FIBA Europos taurę kažkiek prisideda prie to paieškų pakvarytėjimo ar sulėtėjimo? Na, mes ieškojom jo, mes kaip ir galutinai nesusikomplektavę. To, ko mums reikia, negavom. Tiksliau, ką norėjom, nesugebėjom pasirašyti, nes pasirašė gal su kitais klubais. Na, mes vis dar paieškose, bet šiuo metu, ką turim, žaidžiam su šitais žaidėjais, nelabai koncentruojamės į kažko tai naujo. Reikia mums, turim neblogą komandą, negi, sakyčiau, gerą. Vaikinai darbštus, taip mums nepavyko, bet mes nesugriuvom, mes grįžom, treniravomės, sunki kelionė buvo. Na, sakau, sezonas tik prasideda. Dar reikia daug įdėti darbo ir aišku, šiandieną buvom geresni, bet tai nereiškia, kad už 5 dienų būsi geresnis, reikia dirbti 10 mėnesių. Bet čia dienai dairotis tik vienos dėjai priekinės linijos pozicijų. Na, pažiūrėsim, ko mums reikia, nes tos nuomonės keitėsi ir laikė komplektacijos, ar reikia stipraus, ar reikia greito. Na, bus matyti, šiuo metu esam patenkinti tuo, ką turim. Reikia dirbti su šitai žaidėjais, dar turim daug dalykų, kuriuos turim padaryti. Gerai, kad žaidėjai, kaip sakyti, nestovim vietoj, kažką nuveikiam, kitoj treniruotėj daugiau nuveikiam, nereikia grįžti į tą patį kartojimą, kadangi, sakysim, praktiškai pas visus žaidėjus IQ nėra blogas, krepšiniškas ir manau, kad viskas bus gerai. Ar grįžtant į rungtynės, pirmoje rungtynių pusėje toks nemalonus epizodas buvo, kuomet Eigirdas Žukauskas pabėgo greitą puolimą ir nusileido nesėkmingai, po pertraukos grąžinote į mačą, nieko rimto nenutiko toje situacijoje? Na, man daktarai pasakė, kad galima, atrodė nelabai gražiai kritimas, bet jis stiprus vyras atlaikė. Aišku, nesinori sezono pradžioje, kad kas žaidėjų gautų traumą, ne tik mūsų komandoje aplamai. Bet čia buvo situacija arti traumos. Ačiū Dievui, kad juos išvengėm. Ką pasakyt, labai prastos rungtynės. Neįvykdėm jokių savo užduočių gynyboje. Ir nei gynyboje, nei polime nepadarėme nieko. Iš tikrųjų, komanda nesureagavo į du pralaimėtus mačius ir netėjome taip užtikrintai, kaip galėjome ateiti, kaip treniravomės. Žinoma, vilkai baudė mus kiekvienoje situacijoje, jie padarė savo išvadas po nesėkmingo starto FIBA Europe Cup ir pritrūkomės kietumo, pritrūkom ir rotacijų, pritrūkom kai kurių žaidėjų indėlio. Mums labai sunku, jeigu keli žaidėjai nesužaidžia ir
visos rungtynės buvo labai sunkios. Jo, nuo pirmųjų minučių paleidot varžovus į priekį ir praktiškai per pusantro kėlinio susikrovė Vilks panašumą ir tą laikį iki pat pabaigos. Kuo būtų galima aiškinti tokią prastą rungtynių pradžią? Nu, akcentavau gerą pradžią. Akcentavau, kad reikia stipriai pradėti rungtynes, nelaukti antro kėlinio, nelaukti trečio kėlinio, bet jau pirmojo atakoje prasileidom tritaškį. Tarėmės ne taip. Ar kažko nustebino Vilks lyginant su jų sezono starto rungtynėmis ir FIBA atranka? Absoliučiai ne. Mes žinojome, koks tai yra varžovas, kad tai yra talentinga komanda ir kad jie tikrai pasidarys išvadas ir ateis pasiruošę žaisti. Ir kalbėjote, kad nesužaidė kelių sužaidėjai, Hamiltonas su Skučiu bendrai surinko du taškus, tai yra komandos, galima sakyti, lyderiai, kaip galima tai paaiškinti? Taip, mums reikia, kad jie žaistų geriau, mums reikia, kad jie būtų aikštelėje ilgiau laiko ir mums reikia, kad jie įdėtų savo indėlį. Mums be jų žaisti labai sunku. Po Kasparo Beržinio išvykimo sakėte, kad ieškote naujoko, kaip tos paieškos sekasi ir kada būtų galima atkeisti to papildymo? Kol kas sunkiai nusižiūrime žaidėjus, bet prisivilioti jos kol kas nepavyksta. Jie išeina kitur ir čia yra didžiulis klausimas, didžiulė mums bėda, mums reikia to žaidėjo, mums reikia jo prieš 3 savaites reikėjo ir mums reikia paskubėti su šito sprendimu.